Sveiki. Šiandien pamatysime, koks turiningas gali būti Lietuvos sveikatos mokslo universiteto studento gyvenimas po paskaitų nusimetus baltus chalatus. Štai čia yra Lietuvos sveikatos mokslo universiteto studento atstovybė, kurioje aš praleidžiu labai daug laiko. Studento atstovybė – vienintelė studentiška organizacija, ypatinga tuo, jog vienyje visų universiteto fakultetų studentus. Štai čia yra studento atstovybės prezidiumas, kuriame mes sprendžiame iškilusias akademinės problemas, taip pat skirstame bendrabučius ir kuruojame socialinės stipendijas bei skiriame vardinės stipendijas. Studentų atstovybėje mes žinome, kad ir sunkiai dirbantiems medikams studentams reikia laiko atsipūsti. Todėl organizuojame renginius, į kuriuos sutraukime ne tik medicinos mokslo studentus, bet ir jų draugus iš kitų universitetų. Renginiai vyksta nuo pat rugsėjo mėnesio, kai sutinkame rugsėjo 1, Fuksų krikštynas ir renginiai tęsiasi visus mokslo metus. Sveiki atvykę į VASA. Užeikite. Susijungus universitetams, Lietuvos veterinarijos akademijos studentų asociacija, kitaip LVASA, reorganizavosi į VASA, veterinarijos akademijos studentų asociaciją. Senoji komanda tęsia Lietuvos veterinarijos akademijos studentų atstovybės tradicinius renginius veterinarijos akademijos studentams. Studentų mokslinė draugija – tai organizacija vieninti per 600 Lietuvos sveikatos mokslo universiteto studentų, kurie atlieka mokslinius tyrimus, siekia žinių ir atradimų medicinos srityje. Studentų mokslinė draugija didžiuojasi Universiteto kardiologijos institutu ir viena pažangiausių ląstelių kultūrų laboratorija. Mes šiuo metu esame Lietuvos medicinos studentų asociacijos Kauno skyriaus būstinėje. Tai yra asociacija, kuri vienyje tiek Kauno, tiek Vilniaus medicinos studentus. Tai vienintelė tokia asociacija Lietuvoje. Prieš 1,5 metų mūsų organizacija minėjo 20 metų jubiliejų. LIMSA kartu su FMSI dalyvauja didžiausiai pasaulyje studentų organizuojamo mainų programoje. Ši mainų programa suteikia galimybę tiek Vilniaus, tiek Kauno medicinos studentams savo vasarą praleisti vienoje iš 102 pasaulio šalių. Su šia mainų programa visas pasaulis limsiečiui atrodo kur kas mažesnis. LIMSA taip pat vykdo įvairius tarptautinius ir nacionalinius projektus. Tai pūs burbulus, o ne dūmus, smūk prie partį, studijok sveikai ir tu gali padėti žaislų ligoninė. Taip pat LIMSA organizuoja didžiausią studentų mokslinių darbų konferenciją Baltic Civilian Conference. Universitete ugdomi sportiški ir meniški studentai. Gitaros virtuozą savo komandoje turime ir mes. LSMU vyksta menų vakarai, veikia šokio ansamblį Savo Vita, studentų vaikraštis, choras Neris, kuriame dainuoja ir Domas bei Giedrė. Sportininkai taip pat turi kur tobulėti. Po paskaitų suteikiamos galimybės lavintis plaukimo, imtynių, stalo ir lauko teniso, badmintono, tinklinio, krepšinio ir kitų sporto šakų kortuose, salėse ir rinkose.